Sveiki mokiniai, šioje pamokoje mes mokinsimės spręsti lygtis ir susipažinsime su pagrindinėmis taisyklėmis, kurių privaloma laikytis spręsdami lygtis. Taigi, pamoka susidės iš keturių dalių. Visų pirma, trumpai apžvelgsime, ko mes apskritai siekiame, kai sprendžiam lygtis. Antroje pamokos dalyje pažiūrėsime, kokių visgi tų taisyklių privaloma laikytis ir geras daiktas bus tas, kad privalėsime laikytis iš esmės tik vienos taisyklės. Trečioje pamokos dalyje susipažinsime su priemonėmis, kuriamis mes turime, jeigu norime spręsti tas lygtis. Ir ketvirtoje pamokos dalyje mes išspręsime vieną lygtį, naudodami tas žinias, kurias įgijom šioje pamokoje. Taigi, pradėkime. Tai įsivaizduokim, kad turim lygtį 2x plus 6 lygų 4x plus 2 ir klausimas, turėtume tokį lygį, ko mes iš esmės siekime. Šitas klausimas gal bus truputį aiškesnis, jeigu aš dar nupiešiu svarstyklės ir truputį pamėginsim susigaudyti, kaip šita lygtis atrodytų vizualiai. Ar ne? Tarkim, 2x, ar ne? 2 kažkokie mano nežinomieji. Tarkim, 2 apelsinai, kurių masės aš nežinau. Ar ne, vienoje svarstyklių pusėje, nes viena lygties pusė yra tas pats, kas viena svarstyklių pusė. Ir taip pat kita lygties pusė yra kita svarstyklių pusė, o jos yra pusiausvyroje dėl to, kad tarp lygčių pusių yra lygybės ženklas. Taigi, 2 apelsinai, tie 2x ir 6 skaičius kažką, ką aš žinau. Tarkim, mes parašysime, kad tai yra svareliai. Štai 1, 2, 3, 4, 5, 6 svareliai. Kitoje lygties pusėje yra 2 svareliai ir 4 apelsinai. Taigi, ko mes siekime, ką mes norime sužinoti jau po to, kai būsime tą lygtį išsprendę. Ir aišku, matant svarstyklės, pasidaro truputį lengviau suprasti, kad mes norėtume visgi, jeigu mes turime apelsinų, tai mums visai svarbu yra susigaudyti, kokiegi to vieno apelsino masė. Ar ne? Todėl mūsų iš esmės galutinis tikslas būtų taip padaryti, kad kažkurioje svarstyklių pusėje, vienoje pusėje, tarkim, atsirastų vienas apelsinas, o kitoje pusėje kažkiek svarelių. Pavyzdžiui, galbūt atsiras vienas, nežinau, galbūt 3, galbūt 4, kol kas dar nežinau. Padėsiu klaustuką, bet kas iš to, aš tiesiog sužinosiu, kokie to vieno apelsino masė. Ir tai padės man susigaudyti, na, kokio apelsino masė. Lygiai taip pat, jeigu mes turime lygti, dažniausiai mes norime padaryti taip, kad turim lygybę, ar ne, ir vienoje pusėje atsirastų vienas x, o kitoje pusėje kažkoks skaičius. Šį kartą pažymėsiu klaustuku, bet iš esmės čia turės atsirasti kažkoks skaičius, ar ne? Ir taip mes sužinosime, kokia yra ta x reikšmė. Ta x reikšmė, su kuria abi pusės tampa lygios. Taigi, mes spręsdami lygtis, jeigu matematinė kalba tiksliau tai būtų užrašyta, tai mes siekiame surasti visus lygties sprendinius, nes jų gali būti nebūtinai vienas. Ta prasme, tas apelsinas gali turėti, pavyzdžiui, dvi skirtingas mases ir vis tiek su jom abiejom svarstyklių pusės bus lygios, bet taip nebus dažnai. Taigi, visus lygties sprendinius tai yra tas nežinomojo reikšmės, su kuriomis abi lygties pusės tampa lygios. Taigi, judam toliau. Kokių taisyklių mes privalome laikytis? Taigi, vėl grįžtam prie lygties, ar ne? Ir iš esmės mes privalom laikytis vienos taisyklės, kurią aprašiau dviem būdais, bet taisyklė visgi ta pati. Viena susieta labiau su lygtim, kita su svarstyklėm. Pavyzdžiui, pradėkime nuo svarstyklių, bus truputį aiškiau. Galima iš esmės daryti bet ką, tol kol abi svarstyklių pusės yra pusiausvyroje. Taigi, jeigu aš turėjau čia kažkiek apelsinų ir čia svarelių, čia apelsinų ir čia svarelių, aš su jais galiu daryti kaip ir ką noriu, bet svarstyklės visuomet turi išlikti
visiškoje pusiausvyroje. Jeigu aš tik atlieku veiksmą, kuris svarstyklės iš pusiausvyros išmuša, pavyzdžiui, jeigu aš sugalvoju nuimti vieną apelsiną, tik vieną, ar ne, nuo vienos pusės. Aš jį pakėliau, šitą svarstyklių pusę tapo lengvesnė, jinai važiuoja į viršų, šitą tapo sunkesnė ir važiuoja žemyn. Reiškia, aš jau pažeidžiau šitą taisyklę ir vadinasi, aš iš esmės negaliu tiesiog sugalvojęs nuimti vieną apelsiną. Ką aš galiu padaryti, mes sužinosime netrukus, bet kol kas esmė, kad galiu daryti ką noriu, tol kol svarstyklės yra visiškoje pusiausvyroje. Lygiai taip pat aš su lygtim galiu daryti ką noriu, tol kol abi lygties pusės lieka lygios. Ar ne? Reiškia, ta pati pusiausvyra ir čia turi būti visiškai tas pats visų metu. Taigi, viena pagrindinė taisyklė. Dabar iš jos išplaukiančios priemonės atrodo štai taip. Mes turime tą pačią lygtį, ar ne, ir galime daryti du dalykus. Pirma, tai mes galime prie abiejų lygties pusių pridėti arba atimti vienodą reiškinį. Vienodas reiškinys, pats žodis reiškinys, tai iš esmės yra, gali būti kažkoks pridėtas skaičius, gali būti pridėtas raidė, gali būti pridėtas tenai kažkoks raidinis reiškinys, pavyzdžiui, 3x plus 6, gali būti atimtas kažkoks panašus reiškinys, žodžiu, tiesiog kažkoks matematinis veiksmas, gali būti pridėtas arba atimtas, bet būtinai prie abiejų pusių ir vienodas. Su svarstyklėm tas truputį paprasčiau gal susipranta, kad prie abiejų pusių gali ir pridėti, pavyzdžiui, vienodą svarelių kiekį, jį nuimti irgi vienodą svarelių kiekį, gali arba vienodą apelsinų kiekį ir svarstyklės lieka vis tiek pusiausvyroje. Taigi, tai bus šita, bus labai labai svarbi mūsų priemonė sprendžiant lygtis. Antra priemonė skamba panašiai, kad mes abi lygties pusės galime padauginti arba padalinti iš vienodo reiškinio. Su tuo netrukus irgi susipažinsim, spręsdami šią lygtį. Bet čia yra dvi pagrindinės priemonės, kurias mes taikysime spręsdami lygtis. Taigi, pamėginkime išspręsti mūsų lygtį su apelsinais. Šį kartą aš truputį patrauksiu svarstyklės ir toj nupiešiu jas apelsinus. Taigi, turiu 2 apelsinus ir 6 svarelius, turiu 4 apelsinus ir 2 svarelius. Mano tikslas, kaip mes jau sutarėm, yra padaryti taip, kad vienoje pusėje atsirastų vienas apelsinas, o kitoje kažkiek svarelių. Nežinom kiek, bet mums nelabai svarbu. Mums svarbu, kad būtų vienas apelsinas. Reikia nuspręsti, kur ką dėsiu, kur apelsinus, kur svarelius. Žiūriu, kad apelsinų čia daugiau, todėl gal juos čia ir paliksiu. Todėl, jeigu aš turiu dabar čia apelsinų, ar ne, jau nusprendžiau, kad vieną apelsiną bandysiu gauti čia, reiškia, šitie man trukdo, aš noriu juos panaikinti ir aš pasinaudoju pirmąją priemonę, reiškia, kad aš galiu iš abiejų pusių atimti vienodą reiškinį, šiuo atveju, pavyzdžiui, aš atimsiu iš čia 2 apelsinus ir iš čia 2 apelsinus, ar ne? Tą darau vienu metu, todėl svarstyklės vis dar lieka pusiausvyroje. Ir žiūriu, kas gaus. Dabar namiau po 2 apelsinus, čia liko 2 apelsinai ir 2 pagaliukai, čia liko tik 6 pagaliukai. Puiku, aš jau esu arčiau tikslo, nes čia nebeliko apelsinų. Pažiūrėkime, kaip tas atrodo matematinėme užraše, ar ne? Aš turėjau 2x plus 6 lygų 4x plus 2. Vėlgi, kažkurioje pusėje man turėtų likti tik x, ar ne? Tas apelsinas, o kitoje pusėje turėtų likti skaičius. Aš nusprendžiau, kad šioje pusėje x, nes jų daugiau, čia 4x, o čia tik 2x. Ir aš iš abiejų pusių nusprendžiau atimti šiuos 2x, nes šioje pusėje jis man trukdo. Kaip aš tą darau? Aš dedu tokį brūkšnelį už lygties, kuris parodo, kad veiksmą, kuris bus užrašytas už jo, aš atlieku su abiem lygties pusėm. Pavyzdžiui, va, minus 2x, ar ne? Reiškia, aš atimu 2x iš abiejų lygties pusių. Ir iš kairės, ir iš dešinės. Ta ir padarau. Kairėje pusėje lieka tiesiog 6, o dešinėje pusėje lieka 2x plus 2. Tai štai, pirmas žingsnis mano įvyko. Situacija tokia pati kaip svarstyklėse. Žiūrim, ką aš toliau darau.
Dabar aš jeigu nusprendžiau, kad čia noriu tik vieno apelsino, reiškia, man nebereikia svarelio, ar ne? Reiškia, aš iš čia galiu naikinti du svarelius, nes man jų nebereikia. Jeigu iš čia naikinu du svarelius, reiškia, būtinai turiu panaikinti ir iš čia du, kad išlaikyčiau pusiausvyrą. Tai štai, gavau čia 4 svarelius, o čia 2 apelsinus. Jau dar arčiau tikslo. Žiūrim, kas čia. Dabar jeigu aš nusprendžiau, kad čia lauksiu tik vieno x, reiškia, man trukdo šitas plus dvejetas. Kaip aš panaikinu plus dvejetą, aš iš abiejų lygties pusių atimu dvejetą. Ar ne? Ir čia gaunasi 6 atimu 2 gaunasi 4. Iš 2 x plus 2 atimu 2 gaunasi 2 x. Taigi, judam toliau. Dabar aš turiu 2 apelsinus, o čia 4 svarelius, bet man 2 apelsinų nereikia. Norėčiau vieno atsikratyti, bet jeigu nuimčiau vieną apelsiną, neturėčiau čia ko nuimti. Čia neturiu apelsino, galiu nuimti tik vienodus dalykus, ar ne? Todėl naudojuosi jau nebe pirmąją priemonę, kad nuimu po vienodą dalyką, ar ne? O aš dalyju pusiau, nes čia man užtenka pusės to, ką turiu, ar ne? Reiškia, pasiemu vieną pusę ir čia padalinu pusiau ir pasiemu tik vieną pusę. Tai toj nutrinsiu ir sutvarkysiu viską, kad būtų aiškiau. Štai, paėmiau pusę ir čia liko vienas apelsinas, čia liko du svareliai. Puiku, aš pasiekiau savo tikslą, sužinojau, kad viena apelsino masė yra du svareliai. Kaip elgiuosi su matematinė lygtimi, jeigu žinau, kad čia 4 lygų 2 kart x, nes praleista daugybė, ar ne, noriu atsikratyti to dvejeto. Iš esmės turiu 2 x, o man užtektų 1 x. Reiškia, aš turiu per daug 2 kartus visko. Tai vėlgi aš kaip ir lygs svarstyklėse paėmiau pusę visko, aš irgi dabar noriu pusės, todėl dalinu viską iš 2. Bandau atsikratyti šito dvejeto. Kas gaunasi? 4 padalinu iš 2 lieka 2, 2 x padalinu iš 2 lieka x. Štai aš ir pasiekiau tikslą. Gavau, kad x lygu 2. Žinoma, aš privalau pastikrinti. Žiūrim, ar gausiu teisingai. Vietoj x įsitatau dvejetą ir gaunu 2 kart 2 plus 6. Dar nežinau, ar tai bus lygu 4 kart 2 plus 2. Ar ne, į dešinę lygties pusę įsistačiau gautą nežinomojo reikšmę. Tikrinam. 2 kartų bus 4, plus 6 bus 10, dešinėje pusėje 4 kartų bus 8, plus 2 bus 10. Puiku. Teisingai sprendžiau lygti, nes abi lygties pusės gavosi vienodos, reiškia mano reikšmė tinka. Tai štai, tikiuosi, kad šis tas paaiškėjo, jei ne, klauskit komentaruose. Labai svarbu yra atsiminti priemonės, kurias mes galime taikyti. Norėtume spręsti lygtis ir tą pagrindinę taisyklę, žinoma, kad darai, ką norit, bet pusiausvyrą turi likti būtinai. Negali kažko nuveikti, kad panaikintum pusiausvyrą. Tai tiek. Tai linkiu sėkmės sprendžiant lygtis.